Sveiki, dar kartą paskaitysiu tekstą apie bulvytės, gal kas mėgsta, o gal ir ne tik apie jas. Prašyčiau bulvyčių. Nesijaučiau labai alkanas, tačiau į kebabinę užsukau vedamas įpročio, padedančio išvengti rimtesnių pagirių. Šį kartą nutariau užsisakyti bulvyčių. Įpročiai patenkinti turėtų pakakti ir jų. Kol vieni užsakymo lapeliai keitė kitus, kol klientų rankos nepasidalė popierinių kainoraščių, kol kažkas kelis sykius papildomai paprašė česnakinio, o darbuotoja kuopė ant grindų įspūdusius koldūnus, lūkuriavau lėtai slenkančioje eilėje ir ruošiausi paprašyti bulvyčių. Belaukdamas prisiminiau Moniką, su kuria prieš keletą valandų susipažinom tapkį. Na, nežinau, ar iš tiesų susipažinom, tiesiog kaip neretai nutinka, priejau, pakalbinau ir pakalbintojai neprieštaravo, kad prisėščiau visą šalia. Visos nykios diskusijos prasidžiais klausimais, ką studijuoji, ko užsijami, ar kaip sekasi seniai pykino, todėl pasiūliau draugę patylėti 5 minutes ir po to rezimuoti, ką vienas apie kitą manom. Jie visai nesutriko, priešingai paragino tai daryti ilgiau. Bet to dar nuo savęs pridūrė sąlygą, griežtai susikišti ausis. Netrukus nutilo muzika ir baro aplinka ėmė nuo mūsų tolti, likome dviese, jaudinausi, nevalingai ėmėjau krūtinti kojas, tai pastebėjusis jis savo kojomis apsivijo manasas, krūptelėjau, bandžiau įsivaizduoti ir šį priešai stylinti moteris, kurią regiu pirmą kartą, galėtų tarti mano žmoną, ar išdryčiau, pavyzdžiui, dabar iš krepšio įsitraukti žiedą, kuri visada nešiojasi gerbdamas savo sunkiai nuspėjamą charakterį, ar galėčiau Monikai po šitų keistokų minučių pasiūlyti pasidalyti likusio gyvenimo valandomis. Šyptelėjau, bet ji toliau išliko rimta, lik nujausdama mano vaizduotės ketinimus, lik žinodama apie tą apskritą sidabrinį žiedą, kuris prašosi būti mūvimas, kuris veržiasi pro mano vienatvės tvirtinimus, kuris taip sodriai spindi prieš šviesą, kurį pirkau prieš trejus, ne, jau prieš 4 metus, kurį ketinau užmauti visai kitai moteriai, kuris tyla delno nutraukė pažįstamas. Nepakenčiu pažįstamu, jie vis klausė, kaip sekasi. Deja, Monika greitai išėjo, lik kažkas paskambino, lik atvažiavo paskutinis autobusas. Žiedas nenurimo, todėl sakiau dar vieną laus. Paskutinį sakiau barmenai, nors įtariau, kad dar bent kelis paskutinius išgersiu. To nedaryti tiesiog nebuvo prasmės. Visada prisitinku prasmės, ko nors nedaryti, toks jau aš. Prasmės darytojas, gerintis dar vieną tamsaus tauto, čepsintis su skilinėjusiom lūpom ir besivilintis, kad žiedas dar bus panaudotas. Chronologija drobiasi būti apnuoginta ir neišduoda, kas buvo iškart po to, kai paslydau ir visų ūgių įsitiesiau tarp rūkančiųjų. O į lėkę babinėje nemaštą, prakaitas teka lavašus kelojančių moterų skruostais. Pro duris įžengė keletas turistų ir klausė, kur čia artimiausias bankas. Normalu užduoti tokius klausimus kebabinėje apie 8 ryto, bet ne visai normalu, kad kurį laiką neatsiranda gebant išlišliau jos atsakyti, girdisi tik you must go, padžas pikantiškas, then turn right, kieno kompleksas, then just left, didelį kolos, see big old building, gal turite smulkiau, then you reach, kiauliena ar vištiena. Taigi, kai įsidrėbau visų kūnų, ar man padavė ranką? Taip nebijojom, kad man padavė ranką. Monika, deja Monikos čia nebuvo. Kad ir kaip norėčiau, kad kopiama atmintis tiestų man Monikos ranką, keliančią netikėtai parpuolusi ploną, tačiau stiprią ranką, kuriai neatspirtų jok žiedas. Ranką man padavė Mindaugas, kurį kartą tam čia sutinku. Mindaugo ranka turi auksinį žiedą, o tai jį suteikė solidesnės rankos statusą. Atsistojęs padėkojau, nusipurčiau purvo žymes ir bandydamas išvengti nereikalingų kalbų, nuspūdinau kito baro link. Ten sutikau savo ex. Na, didelio čia daikto, kiekvienas dažniau ar rečiau sutinkame savo ex. Bėda, kad visai nenorėjau sutikti savo ex krepšyje turėdama žiedą, apie kurį ji niekada nesužinos, praėjus tiek romaus nesimatymo metų, būtent čia ir taip sekinančią naktį. Sakote, jog galėjau apsisukti ir išeiti, skilių priglaudžiančių vienišą širdį sauštant sostėje netrūksta? Klystate, negalėjau. Mat, ji nepasisveikino. Tai buvo labiau nei žulu. Žmogus, su kuriuo kadaise dalyjomės lovą, vonės kalbyti ir kitomis bendrybėmis praėjo pro mane lyg pro grindų šepetį. Įsiutęs, sakiau, ir vienu mauku išmaigiau 2 viskio. Kas žino, ragana, šitaip nesielgiama.
Nors aišku, dabar stovintėlėje kebabinėje viskas netrodo taip dramatiška tą momentą, bet tai tik atrodė. Juk pasielgiau kaip orus vyras. Ir jūs taip darytumėt, būdami sveiko mano proto. Ir jūs paprašytumėt barmeno vandens su ledukais, nutaikytumėt tinkamą akimirką, prieitumėt, nedvejodami išpiltumėt visą šį šaltą tyrumą tiesiai po eksmėgstiniu ir išdidžiai tartumėt abas. O štai prie jos buvęs draugas neprivalėjo elgtis vulgariai ir liesti mano kaklą. Tai buvo nedovanotina klaida. Šitaip niekas nevyksta. Bet to jis nenutokė apie peilį, visai nepatyręs. Etanoks ten peilis, kišeninis peiliukas ir tiek. Pagalastas tiesa. Šiaip ar taip smaugti kitą nepadarau, ypač viešai. Jei jau nuo širdžiai nori ką nors smaugti, eik ir smaug kur nors nuošalesniai pakampiai. Jam mat neaišku, jam juk nedėjo parodyti savo jėgą. Hamas, kertu lažybų knygų skaitimo nepiknaudžiauja. Matyt, dirbo, kai nuobodžioji firmeliai, gal koks reklamos agentas ar vadybininkas. Eilinis atkerpėjęs nuobodą ir tiek. Tik su tokiais mano eks ir trinasi. Nors kam rūpi su ko įtrinasi? Man tai tikrai ne. Juolab seniai jos nemačiau ir visai nesakiau sutikti, galėjo toliau nesirodyti Vilniui. Provincijoje irgi galima gyventi, jei būtų mano valia visas seks ištremčiau į kaimus valstybės ir piliečių labui. Okei, gal turbūt ką perdedu, bet ne taip lengva neperspausti prisiminus, kad dūriau 3 ar 4 kartus. Taikiau į koją, bet regis kliuvo ir pilvai. Keltas vaikiukštis, pats kaltas, kad smaugė. Kita kartą bus atsargesnis. Aišku, apmaudu dėl pilvo, bet čia viso labo kišeninis peiliukas. O kaip ta ragana šaukė? Kaip deginama tikrai? Padorų žmonės taip nespegė bare. Juk aš ten norėjau pasisveikinti. Turim bendrų nuotraukų, o šie aplinkybėj pareigoja bent jau sveikintis. Daugiau nieko iš jos neprašau. Bet šitaip klykti. Teko kartą bakstelti ir jai. Į koją. Pataikiau, atmintis taip preciziškai atkuria. Vieną kartą nesmarkiai į koją. Tik tiek, galiu lažintis. O kas vyko po to? Na, aišku, visas baras sujudo, sukrūdo net tie, kurie galvomis ramstė stalą. Tokiose situacijose visi gyvybingi ir smalsūs. Galėtų žiūrėti savo reikalų ir užsisakyti dar po vieną, kol barmenas algis geras, kol dar įpila paskutinį. Bėda, kad jų buvo daug tų visokių pažįstamų Facebook'o draugų, kurie mėgsta klausti, kaip sekasi. Čia suveikė mano sveikas protas ir turėjau nešti kudašį. O bėgo aš greitai, pavyti mane jokių šansų. Todėl ir skuosti ilgai neteko. Kelis kvartalus ir viskas. Tada įsmukau į knaipę prie stoties ir išmokiau 2 profilaktiškai, kad atgaučiau kvapą. Keista, tačiau nieko daugiau ten nebuvo. Aš ir padavėja. Būtų pasitaikius bent kiek žavės, nebūčiau pamosavę žiedų. Aišku, ne jos bėda, kad kurėjas pašikštėjo dailumo. Maktelis dar vieną kitą, jos figūra netgi įgavo šiokius tokius kontūrus. Bet nerūpėjo man ta jos figūra. Buvau jau kiek pavargęs, ne kasdien tokia naktis pasitaiko, todėl susirengiau fotelį ir dingau, nežinau, gal porai valandų, gal kiek ilgiau. Į gyvenimą grįžau dėl dūžančio stiklo garso. Kažkas sudaužė bokalą, pašukės, žinot, ką atneša. Mano namai centre, tad eiti ilgai neprireikė. O ir kebabinė buvo pakeliui, tik eilėje teko lūktelti. Visgi, išgirdęs, kad mano bulvytės paruoštos, nenudžiugau. Sudvejojau net, ar tikrai noriu jas valgyti.